Sakoma, kad norint sukurti gražią meilės pasaką, reikia dviejų pasiruošusių ir mylinčių širdžių. Kad įsitikintume, ar tikrai, kviečiame jūs į vieną neišgalvotą, realią meilės pasaką, nutikusią dviem šios žemės gyventojams – Redai ir Edvinui. Edvinai ir Reda. Santuoka tai tarsi pažadas tarp dviejų žmonių, kurie myli vienas kitą, kurie gerbia vienas kitą toje bendrystėje ir nori praleisti likusį gyvenimą kartu. Mes tikime, kad jūsų santuoka bus nesibaigiančių gražių akimirkų kolekcionavimas, kuriomis dalinsitės tarpusavyje. Mano mylimas Edvinai, būdama šalia tavęs, aš jaučiuosi visiškai saugi ir esu tikra, kad tu esi mano užuovėja. Redute. Gyvenimas kartu su tavimi yra kitoks, jis ypatingas, pilnas šviesos, gėrio, optimizmo. Šiandien aš, tekėdama už tavęs, pasižadu gerbti ir mylėti tave kaip savo partnerį ir sutuoktinį, sveikam esant ar ligoms užklupus. Pažadu palaikyti tavo svajones ir dalinti savosiomis. Pasižadu būti tau paguoda, palaikymas. Pagaliau turiu tai, ką norėjau turėti šalia savęs. Laimėje ir liūdesyje, džiaugsme ir ligoje, pasižadu tave branginti, gerbti ir mylėti. Šiais pažadais susieju savo gyvenimą su tavuoju. Man suteikta garbė skelbiu jūs vyru ir žmona. Dalio! Mylėkite ir būkite laimingi. Labai džiaugiuosi už jūs. Svajokit ir svajonės pildysit. Pagaliau! Pagaliau! Ar jūs nusiteikę, kaip reikia pašvęsti? Dėkinga gyvenimui, kad turiu tave ir kad abu esate taip arti širdies. Meilė kantri, meilė maloninga, ji nepavydi. Meilė nesididžiuoja ir neišpuiksta, ji nesielgia netinkamai, ji visą pakelia, visą tiki, viskuo viliasi ir visą ištveria. Meilė niekada nesibaigia.